Itališka kokybė, itališkas dizainas. Du stalčiukai fiksuojami su magnetukais. Čikt. Viršui pakankamai nemaža telpa. Telpa praktiškai viską galima susidėti. Po apačio platformos stabili lentynėlė, galima taipogi pasidėti daiktus. Du gulčiukai nustatyti horizontaliai ir vertikaliom padėtim. Vienas dalykas, ko neturi turbūt kol kas nei viena platforma, tai į koją įmontuotas skėčio laikiklis. Tai viskas labai paprasta. Įdėta įvarė, įdėta priveržėjas, įkišot skėtuką, bam, prisiveržite, viskas labai stabilu, labai viskas paprasta, tikrai skėčio niekas nenupūs, niekur jisai nedings. Kiekviena koja turi dangtelį, kuris atsisuka ir galima įsidėti prailgintoje kažkokiem tai aksesuarams ar aksesuarą kažkokį įsisukti. Tai taip, penkios kojos turi štai tokį variantą ir viena koja turi skėčio laikiklį. Dar vienas platformos išskirtinumas, tai yra turi štai tokį pirštelį, kuris yra skirtas prisitvirtinti sietui dėti žuvį. Tai irgi labai patogus variantas, kadangi jisai fiksuojasi būtent per vidurį ir jūs nepramesite, kaip sakant, nei vienos žuvies pro šalį. Tai va tokie pliusai, draugai. Padai nepagailėta medžiagos ir ne plastikiniai pagaminti, o būtent metaliniai, iš kokybiško, rimto, gero aliuminio. Žūklės prekės žvejakelias.com. Internetinė parduotuvė. Subalansuota fideliai žvejakelias.com. I'm fast as boy. Tai va, draugai, kol kas tiek apie naują platformą, ją reikės išbandyti, ta prasme, jau šiandieną mes nuo jo žvejosime, bandysime, eksperimentuosim, pasižiūrėsime, kiek jinai patogi. Sėdinė, sakyčiau, tokia, vat, dar vienas atsiliepimas, sėdinė pakankamai kieta, bet jin labai įdomi, jinai atsisėdus, su laiku sugeria visus jūsų užpakalio nelygumus ir sėdite tikrai patogi. Nu tai va, dabar jau tikrai viskas. Einam, bandysim, žvejosim, kaifosim. Nei žvyno jums, draugai, nei uodegos.